Sveiki atvykę į gražiausių epizodų penketuką. Klaipėdoje dangaus patruliai iš principo labai aukštai nepakilo, bet Žygimantas Janavičius visgi suorganizavo vieną skrydį Gintarui Leonavičiui. Leonavičius, nežiūrėdamas ar lieka perdavimą Leonavičiui, šis grūda kamuolį iš viršaus. 14 taškų. Yra komandas, dar šito epizodo pakartojimas puikiai. Ketvirtoji vieta. Aaronas White'as nusprendžia, kad baltas aprangas vilkintiems vyrukams kamuolys vis tiek nereikalingas ir kyla jo pasiimti virš varžovų galvų. Nepratęsia taiklių tolimų metimų serijos Žalgiris, tačiau Aaronas White'as krauna kamuolį iš viršaus. Klausimas, ar nebūtų kamuolys ir taip atsidūręs krepšyje, tačiau White'as klausimų nepaliko, atsigrūdo į tiesą. Trečioji vieta. Juventus mėgavosi savo pasirodymų mače su įsikvėpusiais Šiauliais, o Karolis Guščikas įpūtė gyvybės visai Utenos arenai. Vienas perimtas kamuolys, dar viena greita ataka, Karolis Guščikas čia. Guščiko laineris dabar terorizuoja Šiaulių komandos oro erdvę 54-26. Antanas Sireika prašo minutės pertraukės. Dar sakyti galime pasižiūrėti į įdėjimą iš viršo. Antroji vieta. Toronto Raptors dėmesio nepakintas Deividas Sirvydis šeštadienį buvo vienas retų dalykų, džiuginusių į Siemens areną susirinkusius vilniečius. O taip! Yra Toronto Raptors atstovus. Į dešinę pusę prasiveržė išmaudė Simą. Pirmoji vieta. Žvaigždžių dienas Lietuvos krepšinio lygoje pakeitė Karaliaus Mindaugo taurė ir jos nebevyksta nuo 2016-ųjų, tačiau Juventus mače su Šiauliais atrodo prisiminė senus laikus. Dar vienas įrodymas, kad Juventus kontroliuoja. Jeigu jau žiūrėjai visą šitą, sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.